Sveiki, aš esu Aukslapas ir matot, aš vėl labai išsigražinus. Dabar bus filmukas, galima pasakyti, aš aprodysiu savo namą ir aš turiu naują namą, tėvai nupirko. Ir pažiūrėsime, kaip elgėsi mano šeima. Iš tikrųjų, man labai gėda, bet pažiūrėkite. Sėkmė žaidime. Auksė miega. Tad galime pažiūrėti jos namą. Jis nuostabus. Visos detalės iš plastilino. Tai jos darbo, tai jos, galima sakyti, stalas, prie kurios jį ruošia namų darbus. Čia yra 3 kėdutės, kur sėdi tėtis, Auksė ir mama. O čia stalas. Ir galima pasižiūrėti, o čia dar yra... ką aš įrodau. Va čia dar yra televizorius. Čia Auksės lova, čia jos kepurės. Čia visi valgo, čia dar mažosios sesės kėdė. Maistas. Kalėdų eglutė, juk greitai kalėdos. Sesės lova ir tėvų lova. Visi miega. Auksė taip ilgai miega. Atsibodo, kad tu tokia negali. Tikrai. Štai, aš pagalvojau, gal šiandien važiuojam į Ikea, būtų šaunu apsipirkti. Į Ikea? Na jau ne. Tu nori vieno dalyko, bet aš prašai 100. Mama, jūs galite toliau, man taip atsibodo. Jūs mane leidžiat miegoti. O tave laikas keltis. Nori naują kambarį, nusipirkom naują namą. Negi tau neužtenka. Ne. Aš irgi noriu Ikea. Nutilk, Klausbute. Aš nežinau, ar važiuosim. Na, tėti, tai mes važiuosim? Gerai. Valio, aš rinksiu 100 dalykų. Ne, nevažiuosim. Gerai, 1. Gerai, važiuosim. Tada 100 dalykų. Tada nevažiuosim. Gerai, tada 1. Tada gerai, važiuosim. Tai tada 100 dalykų. Bet jūs tai irgi. Jeigu mama išrinka vieną dalyką, tada tėtis važiuoja. Jeigu kai mama išgirsta, kad važiuosim, tada tu pirksi 100 dalykų. Jūs tai kur kvailiai. Žinok, dukryte, jeigu nenorėsi, vis tiek turėsi važiuoti Ikea su mumis. Žinai, aš niekur su jumis nevažiuosiu. Man reikia duoti namų darbus. Ei, Auksė! Sakai, būsi jau paruošus. Vakar taip sakai, kad aš paruošus. Bet reiškia, tu nieko neparuošus. Užtilk, Klausbute, užknisai jau. Žodžiu, važiuosim į Ikea, ten apsipirksim, lempų gaubtų, vaikus nuvesim į žaidimų kambarį. Mama, aš jokį žaidimų kambarį nevažiuosiu. Ak, dukryte, turėsi nuvažiuoti. Čia tai siaubingiausia diena pasaulyje. Ačiū, kad šį video. Jeigu jums patiko, žinoma, spauskite like. Ate.